Sveiki, mano vardas Gintenis, o jūs ir vėl Autopliuso YouTube'ės kanale. Visų pirma, priminsiu tai, ką akcentuoju kiekvieną kartą. Turit automobilį, kurio apžvalgos mes dar nepadarėm? Parašykit mums į marketing@autoplius.lt ir galbūt mes atvažiuosim ir jį nufilmuosim. Na, o prieš žiūrėdami šį video, dar jį ir užsiprenumeruokit ir užmeskit mažytį varpelį esantį šone, kad žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. Prieš jūsų akis vienas iš 4 durų kupė kėbulo pradininkų – Mercedes-Benz CLS 500. Šis automobilis yra apdovanotas 5 litrų talpos darbinio tūrio varikliu, generuojančiu net 306 arklio galias. Variklio kodas M113. Tai yra vienas iš patikimiausių variklių Mercedes-Benz gamintojo gamoje. Šis modelis buvo pristatytas 2003 metais Frankfurto automobilių parodoje, o pirmieji automobiliai savo savininkus pasiekė jau 2004-aisiais. Jis buvo gaminamas 6 metus iki pat 2010-ųjų. Kad tai neįlinis automobilis jau galime suprasti iš siūlomų variklių gamos. Pats mažiausiai galingas modelis turėjo 3 litrų darbinio tūrio variklį su 221 arklio gale, nuo pats galingiausias turėjo net 6,2 litro darbinio tūrio variklį su 507 arklio galiomis. Pastarasis nuo 0 iki 100 įsibėgėja per 4,5 sekundės. Automobilio kėbulas ir bendras stilius yra toks geras, kad tiktų beveik kiekviena. Nenustepčiau, jeigu iš tokio išliptų vaikinas su Adidas treningais ir greičio akiniais, bet visiškai nenustepčiau, jeigu iš jo išliptų diplomuotas ir kostiumuotas vyras ir nueitų į pastatą, kuriame yra 100 aukštų ir 1 stikliniai langai. Kai Mercedes paskelbė apie šio modelio gamybą, nuomonių buvo įvairiausių. Vieni sakė, kad jis bus pasisekęs, kiti sakė, kad bus nepasisekęs, tačiau rezultatas gavosi labai geras. Ilgas kapotas, žema stogo linija ir originalus ratlankiai sudaro vieną nuostabią visumą. O pats gražiausias dalykas šiame modelyje man yra 2 dideli duslintuvai, iš kurių dar sklinda ir nuostabus garsas. Interjeras šviesiai rudas. Gražus jis ar ne, paliksiu spręsti kiekvienam atskirai, nes dėl skonio ginčytis galėtume iki pamėlynavimo. Sėdynės, nors ir nėra labai sportinės, tačiau labai patogios ir minkštos, o ir valdomos jos elektra. Tiesa, kai kuriuose modeliuose sėdynių šonai prisipučia jums sukantį posūkį tam, kad jūs geriau išlaikytų. Per vidurį turime ekraną, kuris lyginant su 2020 metais gaminamais modeliais ir nėra labai didelis, bet tais gudžiais 2004 buvo net labai įspūdingas. Jame galime rasti navigaciją, integruotą kompaktų keitiklį, arba netgi telefono sąsaja. Virš multimedijos ekrano turime 2 zonų klimato kontrolės valdymą, na, o pačioje sėdynių šildymą, ventiliavimą ir netgi galinės užuolaidėlės valdymą elektra. Štai čia turime mygtuką, kurio pagalba galime pasikelti savo orinę važiuoklę tam, kad lengviau pervažiuotume kelyje atsiradusią kliūtį. O dabar paskaičiuokime dėtuves. Turime po vieną durise, tiesa nelabai didelę, 2 podelių laikiklius štai čia, vieną dėtuvę porankyje, vieną atsidarančią dėtuvę čia, po vieną po kiekvieną sėdynę ir mūsų įprastą daiktadėžį. Jau vieną atsisėdusi galą galime matyti, kad automobilis skirtas važiuoti tik 4. Kaip ten bebūtų, už savęs sėdėdamas kojams vietos tikrai turiu, tačiau dėl kupė tipo kėbulo mano galva jau remiasi į lubas. Na, o viduryje turime vieną dėtuvę, kuri užsidaro, ir ačiū Dievui, kad jinai užsidaro, nes jeigu jį nesidarinėtų, ne tik mūsų daiktai skraidytų po saloną, bet ir nelabai gražiai atrodytų. Štai čia turime dar vieną besidarinėjančią dėtuvėlę, kurią galėtume naudoti kaip podelių laikiklį, o štai čia atsidarom ir turim porankį su dar 2 podelių laikikliais, tai dėl šito keleiviam peštis neteks, o štai čia viduryje turime ir dar vieną dėtuvę. Dėl kupė tipo kėbulo galiniai langai taip pat labai mažyčiai. Tik smagu, kad jie atsidaro iki pat galo. Bet kuo toliau besigilindamas į šį automobilį, suprantu, kad šio Mercedes gamintojai dažniau pasirinko grožį vietoj praktiškumo ar komforto. Bagažinė 505 litrų talpos. Palyginimui, tų pačių metų E-klasės Mercedesas turi 540 litrų talpos bagažinę.
Tiesa, jie nėra aukšta, bet labai gili. O dėl šių kraštų bus sudėtinga įkelti sunkesnį krovinį. Tačiau 17 metų senumo automobilį galite rasti su automatinė bagažinė. Bagažinė turi dvigubą dugną, po kuriuo lyg atrodytų, kad turėtų slėptis atsarginis ratas, bet taip nėra, kadangi atsarginis ratas yra štai čia. Na, o šiuose vietose dar galite rasti ir kabliukų savo pirkiniams. Automobilis prabangus ir patogus, o savyje dar ir slepia keletą stebinančių funkcijų. Tačiau kokias problemas slepia šie jau 17 metus skaičiuojantis modeliai? Kas maždaug 30-40 tūkstančių būtina pakeisti variklio užvedimo žvakes? Kitokiu atveju jos tiesiog perdegs ir turėsite papildomų problemų. Tačiau vienam cilindrui tenka 2 žvakės, todėl teks keisti ne 8, o net 16. Jeigu su automobiliu pravažiuota virš 250 tūkstančių kilometrų, gali atsirasti metalinis garsas iš variklio cilindrų. Tai rodo, kad susidėvėjo cilindrų paviršiai ir susibraižė stūmoklių sijonėliai. Tokiu atveju teks daryti brangų variklio remontą, na arba jį tiesiog pakeisti. Taip pat ridai viršijus 250 tūkstančių kilometrų dažnai nulūžta variklio įsiurbimo kolektoriaus oro sklendės ir yra įtraukiamos į cilindrus. Gali tekti keisti voštuvus arba stūmoklius. Na, o drėgmiai patekus į tas vietas, kur laidai susijungia su valdymo blokais, jos tiesiog oksiduojasi ir blokai pradeda nebeveikti. Dažnai pasitaiko ir oro pagalvių bei suspaustų slėgio vamzdynų gedimai ridai viršijus maždaug 300 tūkstančių kilometrų. O pakaba yra daugės virtė, todėl tvarkymas kainuos tiesiog brangiai. Išvažiavusi kelią atsiskleidžia dar viena šio Mercedeso spalva. Automobilis ne tik komfortiškas, bet ir gerai valdomas. Visą šitą kombinaciją turime mano jau minėtos orinės važiuoklės pagalba. Automobilis nelinguoja į šonus, tačiau duobes sugeria labai gerai. Matomumas per priekinį langą yra tiesiog puikus, langas didelis ir mūsų atveju švarus, kas yra labai gerai, tačiau per galinio vaizdo veidrodėlį ar per šoninius langus dėl kupė tipo kėbulo matomumas bus šiek tiek prastesnis, o stori priekiniai statramščiai gali sukurti ir nedidelę nematomumo zoną. Mažų sąnaudo tikrai nesitikėkit. Kaip jau minėjau, šitame automobilyje yra benzininis 5 litrų darbinio tūrio variklis. Tai jeigu nevažiuosit kaip mano močiutė, bet ir nevažiuosit kaip lenktynininkas, važiuosit normaliu Vilniaus tempu, tai turėsit maždaug 15-16 litrų 100 km sąnaudas. Na ir turbūt niekieno nenustebinsiu, pasakydamas, kad garso izoliacija šiame automobilyje tikrai yra gera. Nesigirdi nei padangų ūžesio, nei vėjo putimo, o variklio garsas pasigirs tada, kai stipriau paspausit gazo pedalą. Na, o automatinės greičių dėžės, kaip dabar, taip ir prieš 16 metų pas Mercedesą buvo labai geros, o bėgis jungia švelniai. Šitas Mercedesas gal ir yra šiek tiek atgyvenęs savo amžiumi, tačiau tikrai ne savo surinkimo ar valdymo kokybė. O jeigu jūs ieškote galingo ir stilingo automobilio važinėjimui kasdien, šis galėtų būti kaip puiki opcija. Mėly bičiuliai, darbingos savaitės ir iki pasimatymo kitose apžvalgose. Ai, dar užmeskite ir laiką, jeigu patiko video.